Danijos sostinėje Kopenhagoje įsikūrusiame Kristianijos mieste gyvenimas verda savo ritmu. Individualias taisyklės susikūrusiame mieste kiekvienas pragyvenimui pinigų taip pat prasimano savaip. It's very different. Some people are on social welfare. Žmonės dirba skirtingus darbus. Pas mus labai daug menininkų. Vieni dirba už Kristianijos ribų, kiti yra įkūrę verslus pačioje Kristianijoje. Būtent šie verslai ir padeda išlaikyti mūsų bendruomenę. Populiariausi kristianitų verslai jau 40 metus išlieka tie patys. Laisvame mieste rasite, kur pigiai papietauti, mažose parduotuvėse įsigysite įvairiausių suvenyrų, populiariame bare karts nuo kartų išgirsite visame pasaulyje žymius muzikantus. Kasmet laisvai miestą aplanko daugiau nei 1 milijonas turistų. Tik ar iš tiesų Kristianijoje taip lengva pradėti verslą? 20 years ago it was very easy because there was a lot of space. Today most of the space is occupied. Prieš 20 metus pradėti verslą buvo itin paprasta, nes turėjome daug vietos. Dabar daugumoje patalpų įsikūrė cechai bei restoranai, todėl mes statome naujus pastatus. Dauguma žmonių senuosiuose pastatuose įrenginėja viešbučius, kad žmonės, kurie atvažiuoja į Kristianiją, turėtų kur apsistoti. Būtent turistų Kristianijoje išleisti pinigai prisideda prie laisvojo miesto gyvavimo. Tarp miesto ir Danijos institucijų iki šiol tvyro įtampa, tačiau buvo pasiektas susitarimas ir laisvasis miestas pasižadėjo mokėti mokesčius. Kristianija Danijos karalystėje moka 2000 kronų už elektrą, vandenį bei kitas komunalines paslaugas. Kitus pinigus skiriame namų tvarkymui, elektros bei vandentiekio tiesimui ir institucijoms. Mes turime net 4 vaikams skirtas institucijas. Kristianija gali pasigirti savo asmeninę valiutą bei vėliavą. Nors mieste galioja griežta taisyklė nevažinėti automobiliais bei nefotografuoti, tačiau vietiniai gyventojai mielai savo tarpą priima beveik visus norinčius. Iš tiesų gali visi gyventi. Mes niekada neįvedėme taisyklės, kad vieni ar kiti žmonės negali gyventi Kristianijoje. Šiandien pas mus gyvena apie 25% žmonių iš kitų šalių, tačiau jie greitai įsiliejo į mūsų tarpą ir tapo tikrais kristianiečiais.